Sveiki visi, mėly traukinio keleiviai ir mūsų tinklalaidės žiūrovai, kurie yra kitapus ekranų. Aš esu Živilė Kropaitė, žurnalistė ir moderatorė ir šiandien sveikinuosi su jumis iš reiso Vilnius Kaunas, iš traukinio vagono. Gali mūsų pertraukti pranešimai apie tai, kokia kita stotelė. Tai nenustebkit, viskas yra gyva ir vyksta iš tikrųjų. Ir labai svarbu pasakyti, kad tai yra Kauno 9 forto muziejaus ir partnerių darbas šitas projektas. Vokietijos Federacinės Respublikos ambasados Vilniuje, Lietuvos geležinkelių, Delfi iniciatyvos Saugu, OVEX, TO-GO, Kauno dienos ir Prie kavos projektas. Išjunk dezinformaciją, įjunk kritinį mąstymą. Iš viso šito projekto metu pasirodys 4 tinklalaidės, jas bus galima išvysti portale Delfi ir ten drauge su politikos, istorijos, komunikacijos ekspertais kalbėsim ir apie tai, kaip stiprinti visuomenės atsparumą, kaip stiprinti atsparumą dezinformacijai, ugdyti kritinį mąstymą ir drauge ieškosim sąsajų su ankstesniais Lietuvos istorijos laikotarpiais, kai dezinformacijos irgi būdavo, galėsim apčiuopti ar daugiau ar mažiau negu šiomis dienomis, kurios šiom dienom ypač daug. Ir šiandien mūsų pagrindinė tema yra kritinis mąstymas kaip atsakas propagandai. Čia su manim yra 2 nuostabūs pašnekovai. Kauno 9 forto muziejaus direktorius Marius Pečiulis. Labą dieną. Labadiena. Ir taip pat su mumis yra daktaras, dezinformacijos ekspertas, Vilniaus universiteto tarptautinių santykių politikos mokslų dėstytojas Nerijus Maliukevičius. Sveiki. Sveiki. Abiems gal toks įvadinis klausimas traukiniu judant, nežinau, žinoma, galit pasakyti ir ar pirmas iki kalbate savo svarbomis temomis traukiniu vykdami, bet pirmas toks bendresnis, kaip jums atrodo, kiek mes jau įpratę suprasti, kad dezinformacija yra problema. Aš kažkaip, kai rugsėjo 1 buvo mokyklos rugsėjo 1 šventėje, pavyzdžiui, toje, kurioje dalyvavau, labai pasidžiaugiau, kad direktorius mokyklos linkėjo vaikams ten, nežinau, atsparumo užduotims, dvejetams ar ten dar kam nors, o tiesiog mūsų visų susitelkimo ir tokio atsparumo dezinformacijai. Ir pagalvojau, kad toks jausmas, kad jau visi suprantam, kiek jos daug. Bet tada pagalvojau, gal tai kažkoks mano burbulo klausimas. Nežinau, kaip jums atrodo, kiek mes supratę, kad tai yra didelė problema, Nerijau? Tai man atrodo, čia labai asmeninis klausimas. Čia klausimas apskritai apie tokį sąmoningumą. Ar tu asmeniškai supranti, kad tu esi bombarduojamas nuolatos to tokio informacinio triukšmo šiais laikais, kur informacija ateina iš telefono, iš ekrano, e-mailų bangos ir panašiai. Ir tas sąmoningumas, aš manau, kad labai svarbus aspektas, nes aš ir iki to mes šnekėjom, diskutavom apie, pavyzdžiui, sąmoningą mitybą. Ne? Jau dabar yra populiaru skaityti tas maisto etiketės, pasižiūrėti, kiek ten yra visokių dažiklių, skonio stiprintojų ir panašiai, bet kažkaip nesusimastom apie sąmoningą informacijos vartojimą, kuomet tu galbūt kartais ir nesąmoningai atsiduri tam tikram informaciniam burbule, kuriame algoritmai tau pastoviai siūlo dar stipresnės emocijas. Ten kokie gali būti malonios emocijos, kačiukai, kokie ar kita informacija. Bet gali būti ir kažkokios manipulacijos, kažkokios melagienos, kurios tave įtraukia, todėl kad jos yra sustiprintos taip tų tokių vizualinios medžiagos, emocijų ir panašiai. Ir tada, kai klausim, keliam tą bendrą klausimą, ar mes jau suprantame dezinformacijos iššūkius, aš vis tik tai tikriausiai šitą klausimą kiekvienam individualiai adresuočiau, tiek savo, tiek galbūt keleiviams šito traukinio. Ar mes susimastome, ką, pavyzdžiui, šitam traukinį darom su smartphone'u,
ar mes visą kelionę praleisime ten tik tai kažkokius žaidimus žaisdami burbuliukus, ar galbūt, pažiūrėsim ir pro langus į tą gamtą ir visai kitaip galbūt būsime, paveikti vienokios ar kitokios informacijos. Bet jeigu mes kaip keleiviai traukinio atsakysim savo šitą klausimą, jūsų kaip eksperto nuomonė mums vis tiek išliks įdomi, ar bendras toks suvokimas didesnis, didėja, mes atrodo tiek apie tai kalbam. Tai žinokit, jeigu mes savo asmeniškai atsakysim, kad jau sąmoningai pradedam vartoti tą informaciją, tai tada prasidės visi kiti klausimai. Ar viena ar kita informacija ar šaltinis bando mus kažkaip tai ten emociškai paveikti, o galbūt aš ten tikrinu kažkokius istorinius faktus, dar kažką. Man atrodo, tas pirmas žingsnis yra labai svarbus, kad toliau jau tada mes sąmoningai eitume to medijų raštingumo keliu. Mariau, mes vykstam į Kauną, artėjom prie 9 forto. Kiek muziejaus lankytojams atrodo aktuali šita tema? Kiek jūs jaučiat iš to, kaip jie atėję domisi ir formuluoja klausimus, kiek jiems yra savaime suprantama, kad mes gyvenam per didelės dezinformacijos laikais ir atskirai mokytis reikia informacinio sąmoningumo, kaip sakė Nerijus. Taip, tai iš tikrųjų neatsitiktinai ir projektas šitas gimė, matant vėlgi su kokiamis auditorijomis susidurime, kokie lankytojai pas mus ateina ir kokius klausimus jie užduoda, ir tuo pačiu norisi pratęsti ir Nerijaus jau pradėtą mintį būtent apie sąmoningumą. Nes sąmoningumą tai mes pirmiausia suprantam, jeigu paprastai įvardinam, tai kaip tam tikrą raumenį. Raumuo natūralu, jisai turi būti treniruojamas. Ir treniruoti jį gali tikslingai, arba kita vertus, vėlgi kaip ir dabar matom, didžiulį pasiūlą, sakykime, įvairiausių trenerių, sporto klubų, kur tu gali nueiti visiškai kitų kelių. Ta prasme, tu atliksi darbą, tu treniruosi, bet tu nepasieksi rezultato. Tai lygiai taip pat ir su informaciniu sąmoningumu. Mes turim aibės šaltinių, mes turime tikrai daugybę galimybių pasisemti informaciją, norim to ar nenorim. Čia dar yra svarbu, informacija mūsų supa. Ir tai man po truputėlį panašiai būtent tą netikslingą treniravimąsi, kuomet tu išeikvoji savo energiją, bet kaip ir rezultatų tu nepatiri reikiamų, jo nesulauki. Ir tada tai veda vėlgi prie galbūt ne visai gerų pasiekmių, prie tam tikros apatijos, nusivylimo, prie nereikalingo nerimo, prie netikslingo nerimo. Vėlgi, grįžtant prie muziejus, tai muziejus ką daro? Muziejus kalba apie faktais patikrintą istoriją. Muziejuje mes renkame mūsų praeities gyvenimo artefaktus, įrodymus ir juos komunikuojam plačiai visuomeniai. Pateikime jiems suprantamą kalbą. Tai perinant jau prie šiandienos temos, tai ir yra mūsų tikslas. Bandyti orientuoti ir treniruoti tą sąmoningumo raumenį tikslingai, nukreipti jį ten, kur reikia, tam, kad ir rezultatą gautumėm mes patys. Nesulauktume jo iš kažko, tai kad klausydami įvairiausių turinio nuomonės formuotojų ir panašiai, bet ir patys įjungtume tą savo mąstymo treniruotę, kad būtumėm pajėgus priimti ir atsirinkti informaciją. Bet aš girdžiu taip, kad muziejus jau yra savaime toks treneris sąmoningumo raumens. Asmeniškai mane patį muziejus treniravo, todėl kad vėlgi jau ne vienerius metus darbuojasi tiek Kauno 9 forto muziejuje, tiek muziejininkystėje apskritai. Ir tas turinys, kurį pristato, sakykime, vienas ar kitas muziejus, jis yra tavo treniruoti. Tu susipažįsti su įstaiga, tu susipažįsti su konkrečios įstaigos pristatoma istorija ir tu vėlgi pamatai ją kitaip, galbūt negu kad turėjai išankstinę nuomonę. Tas pats, sakykime, Kauno 9 forto muziejus. Man asocijausi visada su to, kad turbūt ir jums visiems, kai pasakai 9 fortas, tai yra, kas? Tai dažniausiai tai yra masinių žudynių vieta. Daugiausiai žydų tautybės asmenų žudynių vieta. Bet, tai nėra vien tik tais masinių žudynių vieta. Ši vieta slepia tikrai žymiai turtingesnę istoriją. Tai yra vieta, kuri betarpiškai susijusi praktiškai su visais reikšmingiausiais 20 amžiaus Lietuvos istorijos periodais, per kurią galima papasakoti tiek tarpukario Lietuvos, tiek 20 amžiaus pradžios, tiek tos pačios carinės okupacijos, tiek nacistinės, sovietinės okupacijų istoriją. Ir kuomet tu, būni, dirbi įstaigoje, tu pradedi perprasti tuos informacijos klodus, pradedi suvokti, ko tau dar trūksta,
ko tu nežinai ir natūraliai gimsta noras paimti ir tai papasakoti. Bet jūs tokia truputėlį lyg ir nuoskauda, truputėlį pasakėt, kad labiausiai mes suprantam kaip žydų žudynių vietą, kad tai yra kur kas plačiau, ar ne? Ar čia tiesiog tokia apeliavimas į mūsų nežinojimą ir nusivylimas, kad mes mažai žinom, ar čia tiesiog faktus pasakėt ir tiek? Nuoskaudos nėra, ta prasme, mes dažnai, žinot, mėgstame kaltinti visuomenę, kad ji nežino. Taip. Nereikia nieko kaltinti, reikia tiesiog įdėti pastangų tam, kad skleisti tą žinojimą. Mūsų misija ir funkcija ir yra skleisti žinojimą. Ir jeigu, tarkim, neteina žmogus į muziejų, vadinasi, reikia dėti pastangas nueiti ir pasikviesti žmogų į muziejų. Lygiai taip pat ir esame čia netradicinėje vietoje, nes labai mėgstu ir su kolegom diskutuojame apie tai, kad reikia keisti tą sampratą, kad vis tik tais muziejus yra kažkur tai tarp 4 sienų uždaryta konkreti erdvė su daugybė artefaktų. Ne, muziejus yra visur, gali būti atviroje erdvėje, gali būti kaip šiuo atveju traukinyje, visur, kur mes kalbame ir pristatome istoriją ar, vėlgi, kalbame apie šiandienos aktualijas. Ar galime mes sakyti, kad Kauno 9 forto muziejus irgi buvo įvairiais laikotarpiais, kuriuos jūs čia įvardijot, propagandos įrankis? Be abejonės. Pasakykit mums daugiau tiems ypač, kurie, pavyzdžiui, nėra buvę muziejų ir nežino. Tai tikrai be abejonės, nes vėlgi pažiūrint į muziejaus atsiradimo ištakas, muziejus įkurtas atvertas 1959 metais. Tai čia jau gilus sovietmetis. Gudus sovietmetis. Pavadinkim, dar šiek tiek tik tais atsileidę nuo 56 metų varžtai, pavadinkim, režimo. Bet prieš tai veikia kaip kalėjimas. Tai jeigu taip kalbant, 59 atsidaro muziejus ir kaip vadinasi muziejus? Revoliucijos muziejus. Jo pagrindinis tikslas tai yra tarnauti ideologijai, sovietiniai ideologijai, nes jisai matomas kaip puikus įrankis skleisti propagandą, skleisti tą žinią, kuri būtų naudinga tuometiniai okupaciniai valdžiai ir prisidėti prie to, vadinamojo homo sovietikus, sovietinio žmogaus auginimo. Ir čia dabar stabtelsiu ir Nerijaus trumpai perklausiu, tas toks revoliucinis momentas, čia yra gan populiarus toks sovietinis įvaizdžio formavimas. Visos sovietinės tokios ideologijos leitmotyvas buvo tos naujo žmogaus, sovietinio žmogaus auginimas, suprask, per įvairius socializacijos laiptelius, ten nuo spaliukų pionierių iki tinkamo, suprask, komunistinio žmogaus. Ir visam tam reikėjo to tokio ideologinio pasakojimo. Ir tas pasakojimas buvo įtvirtinamas įvairiais simboliais. Muziejai irgi vienas iš tokių simbolių, bet naudojamas būtent tos ideologijos klaidai, bet lygiai taip pat ir ten kokie nors paminklai. Atskira labai įdomi tema yra, pavyzdžiui, kaip visoje toj teritorijoje, į kurią įžengė sovietinė armija, kurią po to okupavo ar kažkaip kitaip pavergė, buvo sudėliojami tie vadinami tokie paminklai, tankas ant paminklo, ne, ant postamento. Suprask, tam tikra žinutė, kaip tai priklauso jiems. Ne? Tai man atrodo, kad tokia strategija, tokia ideologijos strategija, jinai buvo panaudojama per įvairius pjūvius. Revoliucijos muziejus, ar ne? Ir tada jis ir veikia kaip toks ir buvo įrankis per visą sovietų laikotarpį. Taip, be abejonės, ir tas įrankis buvo tik stiprinamas. Vėlgi, pažiūrint, Sovietų sąjungoje, kaip aš mėgstu sakyti, nieko nebuvo atsitiktinio. Jie nemokėjo normaliai pagaminti šaldytuvo, bet dirbti su propaganda, dirbti su smegenų inžinerija, jie šitą mokėjo puikiai ir vis dar tebemoka ir tobulėja, netgi galima taip pasakyti. Nes paties muziejaus atsiradimo, sakykime, istorija, jeigu taip žiūrint, kodėl pasirinktas būtent 9 fortas? Nes truputėlį prieš istoriją pateikiant, tai taip, žinome, kaip masinių žudynių vieta labiausiai tai yra nacistinės okupacijos nuo 41 iki 44, grįžta sovietai, vėl tarnauja sovietų represiniams poreikiams, faktiškai patvirtinta, žinome, nuo 44 iki 48 sovietinio režimo kalėjimas, aišku, turim labai mažai duomenų, nežinom, ar buvo kalinti asmenys ar ne, ir paskui atiduoda valgyklų trestui sandėlys. Atrodo, kaip ir galėtų ir toliau tenais būti sandėlys, bet kodėl štai
1959 metais prisireikė įkurti muziejų. Gerai, kalbame, sakykime taip, reikia reprezentuoti kovos su fašizmu temą. Tai per šitą prizmę, kodėl nepasirinko Vilniaus panerių, nes paneriai šiuo atveju yra didžiausia žydų žudynių vieta Lietuvos teritorijoje. Tai koks jūsų atsakymas? Kodėl? Mano atsakymas ir mano prielaida yra ta, kad yra keli pagrindiniai leitmotyvai. Visų pirma, suderėjo dvi siužetinės linijos. Sovietai norėjo kalbėti apie kovą su fašizmu. Su fašizmu, fašistiniu jie įsivaizdavo ne tik tais nacistinį režimą, tai yra Vokietijos, bet šiuo atveju labai buvo patogi vieta kalbėti ir apie fašistinį kabutėse Smetonos režimą, nes būtent 9-ame forte tarpukariu veikė Kauno sunkiųjų darbų kalėjimo filialas. Ir kas yra svarbiausia, būtent šioje vietoje 4-ame dešimtmetyje daugiausia laikė būtent uždraustos Lietuvoje Lietuvos komunistų partijos narius, o tame tarpe ir visiems puikiai žinoma veikėja, tai yra Antanas Sniečkus, kuris iš Kauno 9-ojo forto kalėjimo kameros praktiškai žengė tiesiai į jau okupuotos sovietinės Lietuvos valdžios Olimpą. Matom, kaip kova su fašizmu, labai gera tema skleisti propagandą, plus dar tam tikri asmeniniai, sakykime, santykiai būtent aukščiausių sovietinės Lietuvos partinių valdžios veikėjų, būtent irgi su šita vieta, viskas sudedi ir gauni, pavadinkim tais laikais, puikią formulę, kaip tu gali tą naratyvą adresuoti ir pasėti žmonėse, tą žinią, su kuria dar ir šiandien kartais mums tenka susidurti ir tą žinojimą keisti. Su kuria žinia šiandien tenka susidurti? Su fašizmo kova turit omeny, nes, pavyzdžiui, aš pagalvojau, kai jūs sakot, kad tobulėja, Marius sako, tobulėja tos metodikos, bet, pavyzdžiui, karas Ukrainoje, Rusijos pradėtas, tai irgi su tokiu motyvu prasidėjo kova su fašizmu. Tai sakytum, labai čia kas ir pasikeitė. Tai, man atrodo, labai svarbu analizuojant šiuolaikinę Kremliaus propagandą nepamesti tos istorijos ir matyti, kaip, aš sakyčiau, seni sovietiniai propagandos šablonai yra atgaivinami naujam gyvenimui ir kaip aš taip galbūt ironiškai sakyčiau, bet fašistai kurį laiką buvome mes, po to fašistai buvo Sakartvelas, po to fašistai tapo ukrainiečiai, bet tas šablonas gyvena savo gyvenimą būtent todėl, kad jį tvirtino dar ir sovietinė propaganda Rusijos visuomenėje ir tai turi tokį stiprų efektą. Tada paprastai pasakant, kai tu nori kažką parodyti kaip novelinio, kaip blogį ar panašiai, tai tu tą Rusijoje vadini fašistu, nes tai yra toks archaiškas vaizdinys. Ir tada, kovoji naujas kovas su fašistais, kur jau ten Putinas pasirenka. Bet istorija yra labai svarbi būtent ir propagandos analizėje, nes tu gali matyti, kaip Putinas šiais laikais dirbęs tokį patį darbą šaltojo karo metu Dresdene, vykdydamas tas aktyves priemonės prieš vakarų Vokietiją, dabar būdamas tokiam aukštam poste, pozicijoje, jisai tą panaudoja per naujo. Jisai savo patirtį, kaip jis vykdė tas propagandinės dezinformacinės kampanijas, visiškai gal net sakyčiau kitų lygmenių panaudoja prieš savo oponentus dabar. Galim gal mes sugalvoti kokį nors pavyzdį to, kaip jūs sakot, šablono paimto iš seniau ir dabar, pavyzdžiui, šiek tiek adaptuoto, kad mes suprastumėm, kaip tas veikia. Galim įvairių prigalvoti, čia tokia įdomioji intriga, tai pavyzdžiui, jeigu atsimenat, buvo istorijos Rusijos agresijoje prieš Čečėniją, atakuojant Grozną, kad yra vadinamos tos baltosios pėdkelnės, tai yra neva moteris snaiperės iš Baltijos šalių, kurios ten tarsi tarnauja čečėnams ir kovoja su rusų kariais. Tai, tarp kitko, šitą istoriją išsuko dar, nežinau ar žino, auditorija toks Nevzorovas, kuris buvo čia desantuotas per sausio įvykius ir kūrė
tam tikrą mitologiją apie našį. Kodėl aš šitą pavyzdį sakau? Todėl, kad šities moteris snaiperės ar snaiperiai, kurie iš kažkur tai šaudo, po to buvo išsukta šita mitologija Ukrainoje per Euromaidano įvykius. Buvo netgi tokia operacija susukta iš Kremliaus, kaip neva, žodžiu, snaiperiai iš Sakartvelo atvyko į Kijevą ir įvykdė šitą operaciją. Tai čia, žodžiu, čia jau kiek ta tokia piktavalė kūryba tau leidžia, tu kažkokį tai šabloną pasiemi. Kodėl tu jį pasiemi? Todėl, kad jisai turėjo tam tikrą poveikį praeitį, tu jau žinai, kad žmonės jį prisimins ir tu jį adaptuoji šiems laikams. Tai lygiai taip pat apie biolaboratorijas Ukrainoje, jeigu paskaitytume propagandos istoriją, tai garsi operacija Infection, kurią vykdė sovietinė žvalgyba Amerikoje, tuo metu, kai AIDS virusas paplito vakaruose, tai bandė pateikti kaip Amerikos karo laboratorijoje sukurtą virusą, nutaikytą į trečio pasaulio šalis ir ten jau netęsiu aš ten tos mitologijos, bet tas biolaboratorijų, ar tai būtų Ukrainoje ar Sakartvele po to šablonas šiais laikais, jis turi savo istorinės tam tikras sąsajas ir jisai yra vėl atgaivinamas naujam gyvenimui. Aš gal tik tai pabaigdamas šitą istorijas tokias, galbūt tik atkreipčiau dėmesį, kad šiais laikais visa tai yra automatizuojama. Ir čia yra didžioji problema. Mes šnekam apie istoriją, apie tai, kaip svarbi istorija, čia yra labai svarbus elementas. Bet kitas didžiulis iššūkis kovojant su dezinformacija ir propaganda, kaip visa tai po to paleidžiama tam tokiam gyvenimui į viešą erdvę, panaudojant visus algoritmus, trolius, botus ir visas šitas sistemas. Tai šitų dviejų elementų, istorinės patirties ir tos šiuolaikinių technologijų, mes turim neapleisti ir suprasti, kaip abu elementai yra derinami. O kaip jūs prisimintumėt, koks pavyzdys yra ryškiausias šiandien, nekalbant apie sklaidą, nekalbant apie socialinius tinklus ir, kaip sakė Vokietijos ambasadorius, įrankių dėžę, kurią mes turim dabar jau labai sparčiai skleisti tiems naratyvams, bet kas yra tas toks pavyzdys, kuris pirmiausia šauna į galvą ir pagalvoja, čia panašiai kaip 9 forte, tam arba tam 10-metį būdavo. Man iš tikrųjų du tokie pirmiausiai pavyzdžiai į galvą šauna, ką pirmiausia prisimenu, tai vienas iš jų, kad mes dabar, sakykime, labai susifokusavę esame į Antrojo pasaulinio karo istoriją, bet pats kaip specialistas, kaip istorikas savo kelią pradėjau nuo Pirmojo pasaulinio karo istorijos tyrimų. Ir iš tikrųjų per šios tyrimus pasimatė labai anksti tam tikrų suinteresuotų žmonių, sukurtų institucijų veikimas dar gerokai iki Maidano įvykių, kada mes 2014, jau po 2014 metų visi tapome dėmesingesni, labiau pradėjome suvokti, kas vyksta, jau praktiškai nuo kokių, nuo Sakartvelo, sakykime, jau invazijos, nuo kokių 2008-2009 metų, tiesiog atkreipiau dėmesį, kad atsirado tiesiog suinteresuoti žmonės, kurie pradėjo labai skatinti Pirmojo pasaulinio karo istorijos tyrimus, domėtis Pirmojo pasaulinio karo istorija. Atrodytų, tai yra tolimas karas, visiškai mums, jau nutolęs mūsų istorinėje atmintyje, kaip ir nebesvarbus, bet su laiku teko pastebėti, kad kažkaip labai įdomiai naratyvas yra sukamas ir kad staiga mes vietoj, sakykime, to Pirmojo pasaulinio karo istorijos pateikimo pradedame kalbėti apie, tą tokį brolišką vėlgi rytų pasaulių kovą prieš vakarų imperializmą, pasireiškusi per, kaip žinia, Antantės pusėje Vokietija nekovojo, bet staiga atsirado, kad ir Vokietija, ir visa Antantė, ir anglosaksiškas pasaulis kovojo kartu prieš, Rusijos imperiją, ir tada jau natūraliai pradeda kilti klausimų, kas čia per veiklos ir su laiku tas, sakykime, ta sistema tik tai stiprėjo ir realiai jai išnykti padėjo, tikrai to žodžio prasme, būtent Maidanas Ukrainoje, kuomet jau tas dėmesingumas susidėliojo visiems, jau tada taškai ant į, ne tik tai specialistams. O antrasis toksai, tai jau būtent... Dar čia irgi staptelkime, aš antro pavyzdžio dar paprašysiu, bet noris man Nerijus paklausti, ar tikslu taip sakyti, kad kuo toliau, pavyzdžiui, koks nors įvykis, tarkim, karas, ar ne, pirmas pasaulinis toliau nuo antro, tuo lengviau pasitelkti propagandai
ir perversti jį, nes nebe tiek žmonių, kurie atsimena ir jie taip lyg ir truputėlį kažką pasidomėjo, supinsiu jų istoriją ir atkartosiu daug kartų ir dabar imsiu ir natūraliai galvosiu kitaip. Čia labai gera jūsų pastaba, man atrodo, ta ypatingai gyva istorija, kai jinai yra gyva, tai ją labai sunku yra kažkaip tai, išvartyti, manipuliuoti ten ir panašiai. Tai man atrodo, čia mūsų Lietuvos patirtis, kai 90-ais vis dar buvo ta mūsų močiučių senelių karta, kuri gyvai atsiminė, kas buvo tarpukario Lietuva, nepriklausomybė ir panašiai. Tai, ir laisvai galėjo jau kalbėti apie visus laikotarpius. Jo, tai tas labai, mes dabar šnekam apie atsparumą, dezinformaciją ir panašiai, bet apie atsparumą apskritai, pavyzdžiui, sovietiniai manipuliacijai, istorijai, tai tada tai daro tą visuomenę būtent atsparesnę. Tai dėja yra, pavyzdžiui, Ukrainoje iššūkis, kur vakarų Ukrainoje yra ta išlikusi karta, kuri atsimena vienokį močiučių kartą, kuri atsimena vienokį, o yra rytų Ukrainoje, kur buvo kitaip sienos supjaustytos ir nėra tos gyvos atminties. Tada, žinoma, Putinui tampa žymiai lengviau kurti kažkokius, nežinau, Novorosijos mitologijas, nuodyti širdis ir protus, taip, ir galiausiai atimti valią priešintis jau realiai fiziniai agresijai. Bet kai šnekam taip apie Pirmą pasaulinį karą, aš gal dar pridėčiau, kad čia iš tikro buvo labai toks strategiškas Putino pasirinkimas išnaudoti ir tą Rusijos imperijos, tą laikotarpį irgi savo galios monopolizavimui. Ir galbūt aš čia norėčiau sukabinti šitą diskusiją su ir istorikų, muziejų ir netgi organizacijų tam tikrų vaidmenių, nes Putinas labai intensyviai kūrė ar rėmė tas tokias, aš net nežinau, ar galima vadinti istorinėmis organizacijomis Rusijoje, sakykime, geografinę sąjungą, jų taip vadinamą ar panašiai, kuri retransliavo jau tam tikras mitologijas, kurios tinkamos yra šiuolaikiniam Kremliui. Ir šita prasme, man atrodo, labai svarbu suvokti tą iššūkį, kad tokioj autoritariniai valstybei ar totalitariniai, kaip buvo, nežinau, Vokietija tam tikrų laikotarpių ar Sovietų sąjunga, istorikai, muziejai tarnauja visai kitam tikslui, negu turi tarnauti demokratinėse visuomenėse apskritai, kokia turėtų būti muziejaus misija. Ir šiuo atveju mes susiduriam su tam tikrų tokių iššūkių. Mes galim šnekėti, pavyzdžiui, apie muziejų vaidmenį, kuriant atsparumą manipuliacijoms istoriniams ir panašiai pas mus. Arba mes turime situaciją Rusijoje, kur tos pačios organizacijos jau yra paprasčiausiai išnaudojamos kaip politikos įrankis, tęsiant tą pačią sovietinę tradiciją. Ir tada, ar tai būtų Pirmo pasaulinio karo pasakojimas, ar dar kažkoks pasakojimas, jisai yra paprasčiausia politiškai motyvuotas. Bet tam, kad muziejus atliktų tą kovos su dezinformacija funkciją, ar užtenka jam tiesiog pristatyti faktus, ar visgi dar ir kažkaip kontraneigt tuos pasakojimus funkcija galėtų būti? Čia yra nemažas iššūkis įstumti, pavyzdžiui, muziejus, ar galim dažnai šnekama žiniasklaidos koks vaidmuo. Įstumti žiniasklaidą, pavyzdžiui, į tą vaidmenį, kad dabar jūs turite kovoti su dezinformacija ten ir panašiai. Man atrodo, kiekvienas turime profesionaliai atlikti savo darbą ir savo misiją. Ir jeigu šnekam apie muziejų, tai tikriausiai visų istorinių faktų, artefaktų pateikimas, demonstravimas. Kitas iššūkis yra, kaip populiariai tą pateikti, kaip pritraukti auditorijas, kaip tą mokslą komunikuoti ar panašiai. Bet kai mes sakom, turėtų čia imti dabar, aš čia taip kabutėse sakau, ginklus ir eiti kovoti propagandinės kovas,
Man atrodo, čia yra tam tikri spastai. Lygiai taip pat ir todėl, kad tai bus, kaip yra toksai populiarus britų propagandos istorikas Philipas Tayloras. Jisai sakė, propaganda ir kontrapropaganda yra, toks slidus reikalas. Tai yra, jis kaip sako, kita monetos pusė. Žinot, kaip dažnai sakoma, pas priešą yra šnipai, o pas mus žvalgai. Nors atrodo, dirbam tą patį darbą. Taip, gali sakyti, Putinas kokią propagandą vykdo, o mes jau užsiimsime kontrapropagandą. Tai, per daug reikšmės suteikiam tarsi tam. Taip, Putinui. Ir tada, ir man atrodo, kad tokioj kovoj autoritariniai režimai ar Putinas, ar ten kokia Kinija, tokio tipo kovoje, jie turi žymiai daugiau resursų, žymiai daugiau laisvės, finansinių ir visokių resursų ir tokio stiliaus kovą jie gali ir laimėti. Mums reikia kovoti labai protingai ir gudriai ir demokratijos turi atstovėti savo mokslo, savo žiniasklaidos principus, savo demokratijos principus, nepereinant į tą autoritarinį tokį kovos lauką. Nors žiniasklaidoje visai gerai, kad atsiranda daugiau faktų tikrinimo portalų ir jie yra kova su dezinformacija. Tai absoliučiai, čia tam tikras galbūt žiniasklaidos veiklos elementas, bet jis nėra pagrindinis, tai nėra, kuo žurnalistai iš principo turi užsiimti. Juk elementariai tikriausiai, jeigu paklaustumėte mūsų, žurnalistikos grandų, ko jie moko universitetuose, tai ir yra. Tikrink faktus, taip, remkis keliais šaltiniais. Ne? Tik tai, kad šitam informaciniam triukšme tokios elementarios tiesos tampa tarsi kažkuo tokiu nauju. Taip, tenka tikrinti priskleistus kitų nesąmoningus faktus, bet dar aš, klausydamas jūsų, pagalvojau irgi, tarkim, Zapat pratybų metu vedžiau Kauno Bienalės atidarymą, vykstam į Kauną, tad verta paminėti ir beje vykstam traukiniu. Ir galvoju irgi pradėsiu apie tai, kad dabar vyksta pratybos, kaip viskas dar sudėtingiau ir jautriau. Ir paskui galvoju, kodėl aš turiu pasiduoti ir dar stiprinti tą pratybų naratyvą, jos nėra esmė, tai čia šiek tiek tai, ką jūs irgi sakot, kad mes, jeigu muziejai taps staiga tokie kovotojai, o ne savo misijos atlikėjai, tai mes iš esmės tarnausim tam tikrą prasme, taip paprastai sakant, režimui irgi. Tai gerai, kad tą pasakėm ir žadėjau, kad jums leisiu dar antrą pavyzdį pasakyti ir tada pereisim gal prie tokio pagalvojimo apie tos kovos su dezinformacija arba treniravimo raumens, labai konkrečius būdus, apie kurį vieną jau irgi pakalbėjom, tiesiog daryti savo darbą ir sąžiningai atlikti savo misiją. Ir tai irgi yra labai svarbu. Koks jūsų antras pavyzdys, Mariau? Antrasis pavyzdys iš tikrųjų yra jau susijęs būtent su Antrojo pasaulinio karo istorija ir tais nepatogiais faktais. Mes prisiminsime, kad prieš keletą metų minint nepriklausomybės dieną, vasario 16 Lietuvoje, Vilniuje būtent vykdavo tos patriotinio jaunimo eitynės. Ir neatsitiktinai, sakykime, mum gal atsitiktinai, bet tenai pusėj ne, bet sulaukime svečių ir būtent Kauno 9 forto muziejuje, kur tiesiog įtėjo prie bilietų kasos žmonės ir prašo leidimo pafilmuoti. Kadangi vėlgi filmavimai turi būti suderinami su įstaigos administracija, mes iš karto klausim, kas, kur, kaip yra aiškaus atsakymų, kam bus skiriama medžiaga, negavome, vėlgi rusakalbiai. Leidimo nedavėm, bet kaip žinia, paskui vis tiek dabar yra nesudėtinga turinį nusifilmuoti su asmeniniais įrenginiais, net ir neprofesionaliais. Bet tai čia ir buvo interesantai. Taip, ir po kurio laiko per Rusijos televizijas buvo transliuojama, parengtas reportažas apie būtent susijęs su nacionalistų eitynėmis ir rodant, vėlgi suvedant būtent su Antrojo pasaulinio karo naratyvais, vėlgi primenant tą faktą, kad lietuviai kolaboravo su naciais ir dalyvavo tiek tų pačių žydų žudynėse.
ir parodant, na štai pas jos šitos idėjos yra gyvos ir dabar, ir pafilmai ir rodomi vaizdai filmuoti būtent iš Kauno 9 forto muziejų. Tai kaip sakant, nieko atsitiktinio nėra, vis bandoma tos, na, nepatogius galbūt kažkam tai faktus traukti, o nepatogiais, žinote, nepatogiais faktus padarai tada, kada tu apie juos nekalbi. Tai vėlgi dar grįžtant prie to, ką Nerijus įvardino, kad vėlgi apie propagandą, kontrpropagandą, nedraugiškom šalims yra paprasčiau dėl to, kad jie pasirašė istoriją, tokią, kokią jie jos nori, ir tokią jie ją pristato, formuoja užduotis, neatsitiktinai ir toj pačioj Ukrainoje, okupuotose teritorijose atrodytų, kai reikia sutelkti pajėgas į infrastruktūros atkūrimą, pirmiausia, ką jie daro, jie pastato ir pačius muziejus. Ir tam pačiam Mariupolyje veikia muziejus, kurie kalba vėlgi apie Antrą pasaulinį karą, apie kovą prieš fašizmą ir taip toliau. Tai šioje pusėje barikadų esantis, mes kalbame ir apie tuos faktus, kurie galbūt yra keliantys diskusijas, vėlgi tas pats kolaboravimas, sakykime, klausimas, bet tai yra, kad nebijoti apie tai kalbėti, nes, kaip mėgstama sakyti, tu visada būsi teisus, jeigu tu kalbėsi tiesą. O tiesą kalbėsi tada, kada vėlgi iš istorikų pozicijos žiūrint, kada tu pasiremsi būtent faktais, lyginamąją analizę, o ne vadovausis nuogirdomis, nuomonėmis. Ir tai ir yra svarbu šiandien, kad pasilyginti būtent faktus, esant ir tame pačiame informacinėme sraute. Gavau žinutę, gavau tą gerą dopaminą, kažką tai greitai, gavau iš kažko tai, bet netikrinu. Ir jau įsirašiau pas save į sąmonę kažkokią tai žinutę. Ir jau paskui kalbėdamas aš ją peradresuoju, nors aš kuo vadovaujusi, kažkieno tai išgirsta medžiagą, nors aš jo pats neturiu patvirtinimo. Tai visada reikia pasitikrinti. Gerai, bet jeigu tu esi tiesiog paprastas žmogus ir tu girdi skleidžiamą kokį nors naratyvą apie, nežinau, kad ir Pirmą pasaulinį karą, kaip paprastai pasitikrinti, kaip paprastai pasidomėti, juk net ir istorikai ties kai kuriais niuansais skirtingai irgi mato ir kokius aš turiu įrankius. Dirbtinis intelektas šiais laikais labai patogu. Kas yra geriausia, jeigu tai nėra tas, kas vyksta šiandien, tai nėra koks nors ten sufabrikuotas video, kurį turbūt, kad gali tikrindamas ar žiniasklaidoje, dar nors keliose vietose yra, o pavyzdžiui, tai yra kažkokia istorinė netiesa. Aš suprantu, kad yra labai sudėtinga kalbėti žmonėms, kad išgirdote nuomonę ir dabar bėkite į biblioteką, pasimkite akademinį veikalą ir studijuokite Pirmojo pasaulinio karo istoriją. Vargu bau, tai yra pats lengviausias kelias. Bet kas yra lengviausia ir greičiausia, tai yra pabandyti tiesiog, kad ir užklausą įmesti, kad ir tame pačiame Google, ar tas teiginys, ką aš išgirdau, ar aš matau, sakykime, jo atgarsį kažkur tai toje pačioje viešoje erdvėje. O kita vertus, reiktų visada atkreipti dėmesį, iš ko aš tai išgirdau. Ar aš išgirdau vėlgi iš istoriko, žinomo asmens, kuris vėlgi kalba vadovaudamasis ar dėdamas tas pačias žodžių nuorodas. Šioje diskusijoje dalyvaudamas aš irgi pasidomiu, su kuo aš joje dalyvausiu. Žinau, kad kolega Nerijus yra vėlgi atlikęs tyrimus, turi mokslinį laipsnį, dirba propagandos srityje, daro iš to tyrimus. Aš pasitikiu jo nuomonę. Jisai kalba vadovaudamasis atliktais tyrimais. Dar to betrūko, kad Nerijų Malikavičium nepasitikėtų. Tai būtent. Ir ar aš klausau, sakykime, to žmogaus, kuris neturi jokio įdirbio, sakykime, tame lauke, jisai kalba, sakykime, su charizma, malonu klausyti, šneka lengvai suprantama. Ausis jau kaista. Taip, bet ar tikrai jisai turi kompetenciją? Bet, pavyzdžiui, aš iškart galvoju, giminės kokiuose nors ten susitikimuose atsiranda tokių žmonių, kurie užtikrintai sako kokią nors nesąmonę. Taigi žiūrėk, ten vokiečiai tengi žengia ir tu tuo metu, kai net žinai, pavyzdžiui, istorijos, neturi argumentų, jeigu taip yra, tai tu ir lieki toks, gal čia tikrai taip ir sklinda propaganda, ar ne? Iš dalies tai būtent toks ir yra elementarus mechanizmas, ta prasme, kad tau lengva, jeigu tu įsivaizduoji, kad žinai viską, retransliuoti bile ką. O šiaip mokslininkas, tikriausia ekspertai, tie patys istorikai, bus atviri, teikdami ir tam tikrą savo nežinojimą. Tam tikrų dalykų tu nežinai, tu turi pasidomėti, ištirti ir šneki tikriausia tik tai toj srity, kurią žinai.
Tai šiuo atveju, kaip jūs sakote, yra ekspertai ar panašiai, tai medijų aplinka dabar darosi tokia, kad mažai kas klauso, nežinau, ekspertų medicinoje, ekspertų kažkur, tai dabar yra tas influencerių toks laikas irgi. Ir, Bet vis tiek reikia tikrintis, juk aš, tai pavyzdžiui... aš suprantu, tai tikrintis tai reikia, nes jeigu netikrinsi, jeigu vien tikiesi kažkokiais ten, nežinau, vien tik influenceriais, tai ar tu gali prarasti pinigus ten, tu gali prarasti sveikatą įtikėjęs kažkokiom schemom. Ir galiausia, taip, tu gali prarasti savo valstybę, teritoriją, jeigu įtikėsi kažkokiom ten Putino mitologijom apie Rusijos pasaulį. Tai grįžtam vėl prie bazinių dalykų. Tikrinti tai yra darbas, tai yra sudėtingas darbas, reikalaujantis tam tikrų kompetencijų. Ir atrodo, mes šypsomės, ką dabar sakysi žmogui, eik į biblioteką. Bet nebūtina eiti į biblioteką. Virtualios bibliotekos prieinamos, bibliotekos tampa atviros. Tai jeigu tik tai parodai tam tikras pastangas, tai tu tuos faktus gali lygiai taip pat pasitikrinti. Nereikia net į kokią Wikipediją eiti, gali gana detaliai tuos faktus pasitikrinti. Problema yra ta, kad mes kaip dabar ir traukiny lekiame visam tokiam informaciniam triukšme. To laiko nėra daugam ir nėra laiko ir tikrinti informaciją. Todėl aš grįžtu vėl prie tam tikro tokio bazinės psichologinės nuostatos. Tu turi sąmoningai suprasti visą tą informacinį triukšmą ir sąmoningai suprasti, ką tu darai su tam tikra informacija, kaip tu su ją elgiesi. Ir sakėt neseniai, kad nerimas irgi yra naudingas čia. Nerimas kelia tik tai dar labiau tam tikrą tokią pasimetimą, informacinį chaosą. Nerimas gali būti visiškai neproduktyviai išnaudojamas. Pavyzdžiui, tu gali psichologiškai neigti situaciją, ne? Kad yra karas, kad vyksta agresija prieš Ukrainą, pradėti kaltinti auką, vien dėl to, kad tu nori nustot girdėti apie tą karą. Ne? Arba gali būti produktyvus tas nerimo išnaudojimas. Tai jeigu tu gyveni geopolitiniai įtampoje, turi apgalvoti, tai o kaip aš elgiuosi tokiose krizėse. Ne? Ar aš žinau, ką aš darysiu, jeigu bus dar sudėtingesnė krizė. Ne? Kokie mano galbūt planai, pasiruošimai ir tada pradedam jau detaliai svarstyti, pavyzdžiui, ar yra kelionės maišas, kokia mano vieta gynyboje. Ir žiūrėk, pradėsi taip spręsti klausimus ir nerimas turėtų mažėti, nes tu pats save įgalini, tu suteiki savo kompetencijas, kaip elgtis tam tikroje krizės situacijoje. Bet gali nerimas visai kitaip atsispindėti, nueisi į kažkokias tada ten informacinius burbulus ar socialinių tinklų grupės dėl to pačio nerimo ir pateksi ten į kokius melagienų spastus. Ne? Tai tas tam tikras toks sąmoningas elgesys su informacija, su tuo informaciniu triukšmu, jisai labai svarbus ir jis nėra kažkoks tai toks bendrinis, jis yra labai svarbus asmeniškai. O gal ir čia galim pasisemti kokiu nors, nežinau, atsparumo pavyzdžių iš praeities, gal net ir sovietmečių buvo žmonių, kurie sugebėjo, juk aišku buvo, kurie sugebėjo atsispirti propagandai ir gal yra kokių savybių arba praktikų, kurias iš jų galėtumėm išskirti patirties. Man atrodo, geriausias pavyzdys iš būtent Kauno 9 forto muziejaus istorijos yra būtent Kauno 9 forto memorialinio komplekso statyba. Tai yra to vaizdo, kurį mes matome šiandien atėję į teritoriją, tai yra įspūdingas monumentas, kiti muziejaus pastatai, memorialinis parkas suformuotas. Po muziejaus atidarimo 1966 metais buvo paskelbtas konkursas sukurti, pateikti architektūrinę viziją, kaip galėtų atrodyti būtent Kauno 9 forto memorialinis kompleksas. Ir ten begalė autorių dalyvavo, per 100 projektų pateikta, 4 metus vyko konkursas ir galiausiai laimėjo 3 autorių tandemas, skulptoriaus Ambraziūno ir architektų Vėliaus ir Baravyko. Bet vėlgi, jis buvo paskelbtas laimėtoju po tam tikrų peripetijų, nes pradžioje vėlgi
po 3 berods metų paskelbtas laimėtojų visai kitas projektas, daugiau toksai tipinis, kokį mes matėme ir dabar galime matyti buvusioje Sovietų Sąjungos teritorijoje, moteris ten su kūdikiu, toksai monumentalus irgi darbas, bet šiuo atveju sovietinės sistemos, sakykime, veikimo fone pasireiškia rezistencija. Lietuvos dailininkų sąjunga suklysta, teisingai sukyla, rašo skundus į tą pačią Maskvą, kad yra visiškai neatsižvelgiama į, sakykime, į pačią simbolinę vertę, į meninį sumanimą, į originalumą. Ir iš tikrųjų, net ir sovietmečių tas rezistavimas, jisai iššaukia iš Maskvos atitinkamus vėlgi stebėtojus, žiūrėti, kas čia vyksta pas jūs. Ir anuliuojamas sprendimas ir vyksta 4. turas ir jo metu, laimi tas, kas laimi. Bet vėlgi pati, sakykime, statyba ir tas projektas, kodėl aš sakau, kad jisai yra labai aktualus ir šiandien, jis visą laiką turėjo tokį rezistencinį charakterį. Nors statyba buvo visą laiką kontroliuojama, KGB tai sekė nuolatos autorius, pačiam dar teko šnekėti irgi su šviesios atminties Alfonsu Ambraziūnu, tai nuolatiniai, sakykime, skambini kažkam, tu girdi, kad kažkas yra kitame laido gale, neaiškus asmenys yra statybvietėje ir su tokiu spaudimu ir kaip ir iš visos išorės keliaujančių spaudimų, žinome, kaip atrodo tokios modernistinės formos monumentų, realiai nebuvo aišku, kas bus sukurta praktiškai iki pat paskutinės akimirkos, nes visa technologija tai yra medžio klojiniai. Kitaip tariant, atvyksta kažkokią komisiją tikrinti ir ką mato už pusės metų atidarimas, mato didžiulį kažkokį tai medžio kalną. Prasideda grasinimai, ką jūs čia statote, žodžiu, kur visi pinigai ir ką jūs čia, koks rezultatas ir panašiai, plus dar prisideda visų iš Sovietų Sąjungos keliaujančių pasipiktinusių buvusių generolų, didžiojo tėvynės karo veteranų, ar čia už tokį modernizmą mes kovojame ir panašiai. Kitaip tariant, autoriai atstovi savo poziciją, o autorių pozicija vėlgi buvo įtakota nieko kito kaip vėlgi vakarietiškosios tradicijos, nes tiek, sakykime, Alfonsas Ambraziūnas, jisai buvo išmestas iš dalis tuometinių instituto dėl to, kad nesutiko paliudyti už savo studijų draugą vėlgi. Čia taip gražiai jūs labai entuziastingai kalbat apie šitą projektą, tai labai džiugu klausyti, bet įdomu ir ką sakot apie rezistencinį charakterį ir tada peradrosiu su ir Nerijų tą klausimą, ar nėra taip, kad visgi to rezistencinio charakterio mums reikia net ir dabar tarsi tokios demokratijos sąlygom? Tai reikia, bet aišku, įdomi diskusija pagalvoti, o kiek tokia patirtis po to persikelia ir turi nebūtinai vien tik teigiamų rezultatų, nes realiai tada rezistencija tai sistemai gali būti klaidingai interpretuojama ir rezistencijai dabartiniai, sakykime, valdžiai, apskritai požiūris į valdžią. Mes dabar šnekam apie nepasitikėjimo iššūkį, kuris plinta. Kuris ir yra tikslas propagandos kleidėjų. Tai taip, čia galbūt galime dar išplėtoti šitą dalyką, bet aš gal grįžčiau prie diskusijos, o kokios patirtis tam tikro atsparumo iš sovietinės okupacijos laikų, tai man atrodo labai praktinis įdomus pavyzdys, kaip žmonės net ir tuo metu tokiai visiškai uzurpuotai informaciniai erdvėjai atrasdavo tam tikrų informacinių šaltinių, ir būdavo klausoma ir Laisvos Europos radijas, nors ir trikdžiai buvo, važiuojam link Kauno Sitkūnų stotis, kitur, kiekvienas didysis miestas turėjo trikdžių tam tikrą sistemą, kuri bandė užgožti tas transliacijas. Arba, pavyzdžiui, kaip tuo metu užgimstančios ten subkultūros, kokios hipių ar panašiai bandė muziką klausyti iš Radio Luxemburg ir įrašinėdavo ir po to asmeniškai skleisdavo šitas savo tinklais. Tai visi šitie dalykai tik parodo, kad tas atsparumas, jisai nėra šiaip kažkokia tokia irgi bendrinė frazė. Tai yra tam tikras irgi būdas, kaip tu ir komplikuotomis sąlygomis atrandi tą galimybę pasitikrinti alternatyvas, kritiškai vertinti net ir tą tokią masinę propagandą ir panašiai. Tai man atrodo, kad tos patirtis labai įdomios,
bet iššūkiai jau yra kiek kitokie, nes dabar žmonės nėra izoliuoti, dabar žmonės turi begalę galimybės tos informacinius šaltinius patikrinti ir nėra kažkokios vienos indoktrinuotos ten tiesos, ne? Galbūt iššūkis dabar yra kitoks, kaip atrasti tam tikrus patikimus šaltinius visam tam informacijos triukšme, ne? Bet iššūkis iš dalies panašus, kaip tikrinti ir rasti tas alternatyvas. Ir matyt, kad kai jūs sakot, kad atsparumas nėra tokia abstrakti savoka, tai turbūt vis tiek toms valstybėms, kurios labai daug dezinformacijos išgyveno praeityje, šiandien vis tiek yra tam tikra prasme lengviau būti atspariem, nes yra istorinė kažkokia atmintis. Jo, jūs labai gerą tą tokį pavyzdį sakot, nes aš tai dažnai analogiją naudoju, pavyzdžiui, atsparumas virusams, ligoms, ne? Tu esi tada atsparesnis, kai esi jau susidūręs, kai imunitetas pas tave kažkoks yra susiformavęs, kai tu to nesi patyręs ir pavyzdžiui, kur nors, nežinau, vakarų Europoje ten kokią masinę Kremliaus dezinformacinę operaciją gali turėti labai žalingas pasiekmes, nes jie ten net neįsivaizduoja, kad taip galima, ne, ar kad taip gali būti. Tai šiuo atveju mes esame kaip tie informaciniam fronte apšaudyti kariai jau ir žinom, kokios čia galbūt žinutės gali būti siunčiamos WhatsApp pratybų kontekste ar panašiai. Tai tokio tipo atsparumas irgi yra savotiškas atsparumas, taip. Ko dar mums reikia, ką dar mes turim padaryti, kad savo tą raumenį, kaip sakėm pradžioje, ir jau apibendrinam, saulė ėmė šviesti, nebelyja, Kaunas artėja, mes esam traukinyje ir kalbam apie dezinformaciją taip, kad girdėtų ir traukinio keleiviai, ir Delfi tinklalaidės žiūrovai. Kas dar yra tokio esminio, kasdienio, stiprinančio raumenį? Aš grįžtų prie pradinių savo teiginio, būtent turėti tą raumens savoką galvoje ir turėti galvoje, kad be pastangų, asmeninių pastangų nieko nebus. Tai yra pastangų tą raumenį treniruoti. Ne visą laiką tik imti ir gauti lengvai, ką mes esame įpratę, gauti greitai vartojimus dalykus, bet įdėti ir pastangas pačiam, nes jeigu mes norime būti informuoti, jeigu mes norime turėti mažesnį nerimo jausmą, mes turime tam įdėti pastangas, nes be asmeninio noro, asmeninio sąmoningumo nieko nebus. Toks ir yra muziejaus tikslas, kaip minėjau jau. Kad pakviesti į muziejų žmonės tai yra vienas darbas, bet kad jie išeitų jau su šiek tiek labiau įgalintų mąstymu, tai yra kitas labai svarbus darbas. Ne papasakoti viską, kas įmanoma, bet kad išėjęs žmogus rodytų interesą pats gilintis ir paieškoti daugiau tos informacijos. Tai čia yra vienas iš pagrindinių tikslų muziejininkystėje apskritai. Ir dabar jau tada visai pabaigai, kai sakom treniruot raumenį, tai iš pradžių sveikatos prasme sporte, tada psichologai pasakytų, kad kaip sveikata fizinė rūpinatės, taip rūpinkitės ir psichinė sveikata, treniruokit irgi raumenį psichologinio atsparumo ir dar informacinio, dezinformacinio atsparumo. Tai kada gyvent, pasakys paprastas žmogus, ką mes jam atsakysim. Čia tokiam kaip sensė mes dabar susėdę pas terapeutą kokį, bet aš sakyčiau, taip, tai sąmoningumas tai reiškia, kad tu turi suprasti, kiek tau tikriausia tas telefonas ar tas ekranas išsiurbia laiko, pastangų kitiem dalykam, kaip kartais mes įnykstam į kažkokias virtualias kovas, šnekama apie, pavyzdžiui, Europos iššūkius su rinkimais, populistus ateinančius, bet jeigu pagalvotum, dėl ko vyksta tos politinės kovos, tai jos vyksta dažnai dėl kažkokių virtualių iššūkių, aš nesakau, kad jų visai nėra, bet jų iššūkių, kurie nėra tavo čia asmeniniai ar Lietuvos iššūkiai, o kažkokia Europos didžiųjų vertybių, kur kartais retai kas supranta, apie kokias čia vertybės mes dar šnekam iššūkiai, o galiausiai ir balsuojama dėl to, ir tai turi realias pasiekmes po to.
Tai man atrodo, kad kol mes neišmoksime adekvačiai elgtis su visa ta nauja informacinė aplinka, kuri objektyviai kaip traukinys lekia nevaldoma technologiškai, nes mes tik šnekėjome apie socialinius tinklus, jau dabar šnekam apie dirbtinio intelekto keliamus iššūkius ir panašiai. Tai kol mes neišmoksime visą tai suvaldyti, tai bus nemažų iššūkių. O galiausia tie piktavaliai veikėjai dar prideda mums iššūkius, nes bando išnaudoti visą tą automatizuotą aplinką savo žinučių sklaidai. Tai kartais iš tikrųjų atrodo elementarus dalykas, šiek tiek tos asmeninės informacinės higienos, daryti tam tikras tokias sąmoningas pertraukas nuo tų, nežinau, internetinių kovų ar ten kažkokių tai propagandinių kovų. Ir iš tikrųjų skirti laiką šiek tiek kažkokiam adekvatesniem dalykam, jeigu mes šnekam, kad atsparumas kyla iš to, kad tu darai tą, ką tu geriausia sugebi, tavo darbas, pavyzdžiui, žurnalisto yra kažkokie tyrimai arba muziejininko darbas, kaip populiariai pateikti istorinius faktus ir panašiai. Tai tada mes ir turim tam tikrą tokį, jau galim sakyti, socialinį atsparumą potencialiam tokiom manipulacijom. Taip, mūsų šitos tinklalaidės tikslas irgi yra paprastai kalbėti apie dezinformaciją ir būdus su ją kovoti. Ta mes šiandien ir padarėm, kalbėdami ir iš istorinės perspektyvos. Su mumis buvo 9 forto muziejaus direktorius Marius Pečiulis, taip pat Nerijus Maliukevičius, dezinformacijos ekspertas. Dar laukia jūsų, mėly Delfi žiūrovai ir traukinio keleiviai. Traukinys, primenu, juda kryptimi Vilnius Kaunas ir artėja prie 9 forto. Ir mes tiesiog jau dabar su jumis atsisveikinam, primindami, kad 3 tinklalaidės dar jūsų laukia. Ten kalbėsim su kitais politikos, istorijos ir komunikacijos ekspertais. Būkim šiek tiek informaciškai sąmoningesni ir kasdienoje kelionėje traukinyje, ne tik šiame tokiam dezinformaciniam seanse, kaip įvardėjom, kurį mes ką tik jums ir pateikėm. Tai labai ačiū, kad buvot su mumis ir iki kitų susitikimų.